Sveiki į mano virtuvę. Mano vardas yra Selina ir šiandien norėčiau pasidalinti sveiku ir skaniu filipinietišku receptu. Šiandien gaminame pansit arba filipinietišką makaronų patiekalą su daugybė ingredientų. Pansit kinų kalba reiškia patogus lengvas maistas. Kinų pirkliai atvežė makaronus į Filipinus 16 amžiuje. Filipinuose tikime, kad valgydami pansit per gimtadienį gyvensite ilgai. Tada padėkime. Supjaustykime česnakus, svogūnus, paprikas ir celery stiebus. Įpilkime aliejų į wok keptuvę. Kepkime svogūnus, česnakus, paprikas ir celery stiebus vienas po kito. Įdėkime šaldytas daržoves. Šiam receptui naudoju šaldytas daržoves, nes man taip lengviau. Nereikia pjaustyti daržovių. Kai daržovės paruoštos, perkelkite daržoves į kitą indą. Vėl įpilkime aliejaus, įdėkime šaldytas jūros gėrybes. Ir kai iškeps, perkelkite į kitą indą. Palikite sultis keptuvėje. Įdėkime sojų padažą, hoisin padažą, austrų padažą ir vandens ir virkime. Kai verda, įdėkime vermicelli makaronus. Jei reikia, pridėkite daugiau vandens. Kai makaronai yra minkšti, įdėkime keptas daržoves ir jūrų gėrybes ir sumaišykime. Skoniui sustiprinti pridėkime citrinos sulčių, žuvis padažą, druską ir citrinpipirai. Papuoškite svogūnų laiškas arba kalendros lapeliais. Galite patiekti su citrinos skiltelėmis. Pansit yra paprastas, bet labai skanus ir sveikas. Džiaugiuosi, kad dukrai patiko patiekalas. Receptą galite modifikuoti pagal jūsų skonį. Skanaus!